Lažybos! Lošimo automatai! Bet safe. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Eurolygos diena jūsų ekranuose, Kestas Rimkus, Donatas Urbonas, keliaujame su Kauno Žalgirio komanda į 11 Eurolygos turą ir taip pat iš karto Kestai nori pakviesti visus žaisti BC Facebook'o žaidime, apie jo taisyklės, apie konkurso sąlygas mes pakalbėsime Eurolygos dienos pabaigoje ir galiu iš karto išduoti, kad tų žalgirietiškų akcentų bus tikrai nemažai, žalgirietiškų akcentų bus nemažai dėl to, kad Žalgiris susitinka su Sankt Peterburgo Zenit komanda, bet Kestai pirmiausia galbūt pakalbėkime apie žalgiriečių problemas, dvigubą Eurolygos savaitę praėjo su dviem pralaimėjimais. Iš viso ta pralaimėjimų serija Eurolygoje, ta visa guma išsitėsi iki 4 nesėkmių. Iš kitos pusės pralaimėjimai Maskvos CSKA, Milano Olimpijai galbūt netokie blogi, netokie dramatiški, kaip mes galbūt kalbėjome pasitikdami tą dvigubą Eurolygos savaitę, ar ne? Iš tiesų tie pralaimėjimai, jie iš viso dabar 4 pralaimėjimai iš eilės, bet dėl jų mažiau šiek tiek skauda galvą, nes žaidėme iš tikrųjų su labai galingais varžovais, pradeda nuo Maccabi, Madrido, Real ir be abejo CSKA ir Olimpija. Kiek labiau galvą skauda dėl gynybos ir manau, kad galvą skauda visiems, ne tik tai ir galim, bet ir Kauno Žalgirio žaidėjom ir Marius Grigonis apie tai akcentavo po pastarųjų Žalgirio rungtynių su Klaipėdos Neptūnu, kai Žalgiris labai intensyviai repetavo gynybos sistemas ir dabar šį kartą mes susitiksime su geriausiai besiginančia Eurolygos komanda. Galima tikriausiai Zenitą priskirti prie tokių. Zenit yra pagal Eurolygos gynybos reitingą būtent geriausiai besiginanti Eurolygos komanda. Reikia tikėtis, kad jie neturės tiek daug puolimo ginklų, kurie pastoviai sudaužydavo Žalgirio gynybą ir išaiškėjo tokia labai keista tendencija per tą 4 pralaimėjimų seriją. Žalgiris net iki rungtynių pertraukos praleisdavo net po 49,5 taško ir per tuos du kėlinius varžovai pabėgdavo vidutiniškai 10,7 taško skirtumo. Tai yra didžiulė praraja, kuris skirdavo žalgiriečius. Mes matėm praktiškai tuos pačius scenarijus, kai Žalgiris prisitaikydavo, kai Žalgiris sukildavo ir su CSKA ir su Milano įsiveldavo į paskutinių minučių dramą. Viena vertus, tai tik rodo, kiek potencialo turi šitą Žalgirio komandą, nes jos šiaip jau visas gynybos bendras reitingas nukrito į paskutinę 18 poziciją. Iš kitos pusės ta problema yra aiški, ji identifikuota ir labai reikia tikėtis, kad su laiku ta problema spręsis. Ar jį gali išspręsti? Nežinau, pamatysim. O koks tavo aiškumas? Žiūrint rungtynės su Milano Olimpija, susidarė toks įspūdis, kad begalė Milano tritaškių, ypač antrajame kelinė, kai Olimpija berods pataikė 7 iš 8, buvo tada, kai žaisdami pick and rollą, Milano krepšininkai rasdavo dar vieną žmogų ir trečiasis žalgirietis, kuris tarsi turėtų pasaugoti tą kelią pick and rollo žaidimui, būdavo pasislinkęs, dažnai tai buvo ir tarkim Marius Grigonis, ir nebespėdavo sugrįžti prie krašte tykančio Milano snaiperio. Ar tai galima išspręsti? Tai galima įspręsti, Martinas Šileris kiekvienose rungtynėse pateikė naujas pick and roll gynybos variacijas, mes matėme ryškų patobulėjimą rungtynėse su Maskvos CSKA, Milanas, sakyčiau, išmušė Žalgirio komandą savo fiziškumu ir aš jau galvoju, kad šitas Žalgiris dar netitinka Eurolygos fiziškumo lygio ne tik dėl prasčiausio gynybos reitingo, bet taip pat įdomu, kad per pastarąsias tas 4 rungtynės Žalgiris buvo mažiausiai kamuolių Eurolygoje atkovojanti komanda, Žalgiris taip pat išprovokuoja labai mažai varžovų klaidų, Žalgiris taip pat perima per mažai kamuolių ir aš galvoju, kad po antrojo rungtynio pusėje mes jau pamatom tą tikresnį komandos vaizdą. Galbūt Žalgiriui tiesiog reikia daugiau laiko prisitaikyti rungtynių metu, galbūt tam pačiam Šileriui reikia daugiau laiko prisitaikyti rungtynių metu. Ir tai, kaip ir sakau, kalba, kad Žalgiris galbūt turi potencialo ištaisyti tas problemas. Iš kitos pusės galbūt reikia dar drastiškesnių veiksmų, kurie susiję konkrečiai su priekinė linija, nes teko panagrinėti per tos 4 pralaimėjimus, kurie 5 gynyboje būdavo patys neefektyviausi ir 2 iš tų 5 priekinė linija sudarydavo Geoffrey Lavernas, Nigelas Jaisas, ten dar būdavo Lukas Lekavičius, tose 2 penketuose dar buvo Marius Grigonis ir vienu atveju Artūras Milaknis, kitu atveju Tomasas Volkopas, o būtent geriausi gynybos 5 tai yra tie, kur yra Augustinas Rubitas, dažniausiai Nigelas Jaisas šalia jo. Ir šiaip labai įdomu, kad Rokas Jokubaitis pastumi tos 5 geriau gintis bent jau toje pralaimėjimo serijoje. Ir tavo žodžius patvirtina ir plius minus rodikliai, galbūt susikoncentruojant į vidurio polėjo poziciją, kur Geoffrey Lavernas yra tas žmogus, kurio plius minus rodiklis yra pats prasčiausias Kauno Žalgirio komandoje. Už jo reikiuojasi Grigonis ir Volkupas, bet Geoffrey Laverno rezultatas yra prasčiausias.
O jį keičiančio, Augustino Rubito rodiklis yra pats geriausias komandoje. Aišku, mes negalim daryti ten vientisos išvados, nes galbūt Geoffrey Lavernui tenka grumti su varžovu, irgi startų penkito žaidėjais, galbūt didesnio kalibro sąlyginai žaidėjais, o Augustino Rubito oponentas būna galbūt kiek lengvesnis. Bet vis tiek, plius minus rodiklis parodo pakankamai daug. Kaip tu manai, ar negali pasikeisti tas santykis, kad pagrindinių vidurio polėjų netrukus taps Rubitas, o ne Lavernas? Aš dėl tų plius minus rodiklių dar pastebėčiau, kad labai būtent svarbus yra tas faktorius, kad starto penketas sutinka rimtesnį iššūkį. Starto penketas žaidžia tas svarbiausias minutės rungtynių pabaigose, bent jau dažnu atveju. Ir, pavyzdžiui, tarp tų outsiderių pagal plius minus rodiklių yra taip pat Tomasas Volkupas, Marius Grigonis. Aišku, taip jau sutapdavo, kad su Grigonio komanda pastaruoju metu krisdavo į duobę ir be Grigonio kildavo viršum, bet nesinorėtų kaip ir sutikti, kad ar ne, Žalgiris yra geresnė komanda, kai sėdė ant suolo tiek Marius Grigonis, tiek Tomasas Volkovas. Bet atsakant tavo klausimą, tai aš manau, kad jau kelerios pastarosios rungtynės parodė, kad bent jau rungtynių pabaigose žaidimo situacija, akių tas testas, ne tik išmanioji statistika, ta pažengusi statistika, kuri rodo efektyvumą aikštėje, jin atrodo reikalauja, kad Rubitas žaistų tas lemiamas minutes, kai tu gali varijuoti gynybą, kai tu gali keistis dengiamaisiais ir kaip galbūt eliminuoti varžovams galimybę vėlgi pasinaudoti Žalgirio pikenrolo miskelimis, kurių dar yra ir ko gero tai yra natūralu. Man labai strigo pokalbis su Nigelu Hayesu, kuris paprašė nusiraminti, paprašė ramybės ir sako, žiūrėkit, mūsų puolimas kaip ir rodo, kad mes kaip ir kažką darom gerai, ar ne? O gynyba, treneris atėjęs visiškai naują aplinką Eurolygą, Eurolygos debitantas, kuriam kiekvienas rungtynės yra didžiulė pamoka, po 2-3 mėnesių labai sunku tikėtis kažkokių super gerų rezultatų. Ir aš kažkaip viską apgalvojau ir atsimindavau Žalgirio pralaimėjimų serijas, nes net prieš Arūną Jasikevičius pernai turėjo 9 pralaimėjimų seriją, užpernai irgi buvo 4 pralaimėjimų serija pati didžiausia ir 2 pirmosius berods metus irgi Šaras su Žalgiriu krisdavo į 4 pralaimėjimų duobę. Bet aš, pavyzdžiui, atsimenu, kad daugelio mūsų mintis būdavo, kaip net pralaimėjimuose išvelgti pozityvą. Kai Šileris laimė su Žalgiriu, kai Žalgiris žaidžia su Šileriu, toks jausmas, kad mes labiau ieškom negatyvo negu pozityvo. Tai čia užkoduota lietuvių genuose, man atrodo. Ir aš sutinku su Nigelu Hayesu. Vos tik Šileris buvo pasamdytas į Žalgirį, jis jau iš esmės buvo pasmertas ir jį buvo žiūrėta visai kitomis akimis. Nesakau, kad galima nurašyti visas Šilerio problemas, jeigu mes taip galim jas identifikuoti, bet akivaizdu, kad gynybą reikia gerinti. Ir tų korekcijų mes po truputį jas matome. Matome, kad ir varžovai pristaikė prie Žalgirio gynybos. Matome, kad Šileris tobulina gynybą ir bando užglaistyti tas gynybos skilės. Ir gal natūralu, kad na, dar porą mėnesių matysim tas skilutes, pro kurias varžovai vis prasisgarbė pergalės link. Taip ir Martinas Šileris netgi keičia savo elgesį rungtynėse. Aš galvoju, kad ta techninė pražanga pirmoji jam šį sezoną, kai jisai bėgo į aikštę protestuodamas prieš teisėjų sprendimą neskirti pražangos, žaidžiant prieš Augustiną Rubitą, galvoju, kad tai irgi buvo ko gero jo galbūt ir sumanyta. Ar tu manai, kad tai impulsyvus buvo sprendimas? Aš manau, kad buvo impulsyvus sprendimas, nes ta situacija tikrai buvo įdomi. Aš manau, kad ten Zeko Lydijai buvo pražanga ir reikia pabrėžti, kad Milanas visas 40 minučių žaidė su labai intensyvė, agresyvė gynyba, kuri vėlgi galbūt išmušė tą pačią Kauno Žalgirio komandą. Žalgiris galbūt buvo šiek tiek per minkštas ir buvo tikrai ne viena situacija, kur atrodo, atrodo, čia tikrai turėjo būti būda, ar ne? Ir aš manau, kad Martinui Šileriui tiesiog trūko kantrybė, ten ta jo reakcija buvo visiškai impulsyvi, kuri kaupėsi, ar ne? Nors ir mes žinom, kad Šileris yra žymiai ramesnis. Taip, jam toli dar iki Eurolygos rekordininko, Andrija Trinchieri jau turi 6 technines pražangas, kas beje netrukdo Miuncheno Bayerną skinti pergalės. Aš labai tikiuosi, kad Martinas Šileris reikš daugiau emocijų, ne dėl situacijų, kurios kyla galbūt iš garbaus varžovų sprendimų žaidimo, ne dėl teisėjo švilpuko, o daugiau emocijų pamatysim po Kauno Žalgirio komandos pergalių ir ko gero pats geriausias momentas tą pradėti yra nuo rungtynių su Zenitu. Lažybos! Lošimo automatai! Bet safe. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kauno Žalgirio varžovas, Sankt Peterburgo Zenit komanda ir aš galvoju, kad ir net neutraliam, tiek pat tam pačiam Žalgirio sirgaliui, tai turėtų būti visai simpatiška ekipa, visų pirma dėl to, kad jie treniruoja Čiavi Paskalis ir dėl to, kokią galbūt įdomią sudėtį surinko Rusijos klubas. Iš kitos pusės patraukli ir įdomi ir dėl to, kad ten yra labai daug lietuviškų, sakyčiau, labiau žalgirietiškų akcentų, tiek Artūras Gudaitis, tiek Kevinas Pangusas, tiek Casey Riversas yra buvę Kauno Žalgirio krepšinkai ir netgi vienas to sudėties žaidėjas pretendavo būti žalgiriečių šią vasarą. Kuris? Atspėk, kaip tu galvoji. Mateušas Ponitka anksčiau buvo, tai dabar vargiai galbūt. Bet gerai, šaudai, tai žiūri link priekinės linijos.
Sunku pasakyti, Gudaičio negalvojau, kad Žalgiris būtų galėjęs persivilioti. Gudaitis turėjo didžiulį susidomėjimą, bet be abejo, jo kaina yra ne Žalgiriui. Įdomu, kad Aleksas Poitrasas buvo tarp siūlomų žaidėjų Žalgirio komandai, pernai iš Galatasarajaus pakilius į Eurolygos lygį. Ir įdomu, kad jis buvo siūlomas praktiškai už Augustino Rubito atlyginimą, kuris yra apie 400 tūkstančių eurų. Tai nežinau, ką tu būtum pasirinkęs. Rubitas, man atrodo, pateisina visai pastaruoju metu jį dėtas viltis. Kartais galvoju, ar Poitrasas būtų buvęs naudingesnis negu tas pats Geoffrey Lavernas, dėl kurio mes galim kabinėtis. Aišku, tas pats Poitrasas nėra kol kas stebuklingas, renka ten po 8 taškus per rungtynes, nors tos energijos ir atletiškumo, kokio mes galbūt kartais norim, tikrai prideda Zenito komandai. Jisai toksai tarsi didesnė rizika būtų, ko gero, aišku, visai neseniai žaidė NBA ir rinko Atlanta Hawks klube po 5 taškus berods. Tai ko gero byloja apie tam tikrą potencialą, 27 metai, tikrai atletiškas, kita vertus toks vis tiek ir nežinomas. Prie Olimpiakos, man atrodo, irgi vasarą domėjosi šios žaidėjų, galiausiai jis nutupė ten, ko gero, kur yra didesni pinigai, kaip manai. Galbūt būtumėm galėję kalbėti ir kaip apie Kevino Pangosą, žalgirietį, kuris galėjo papildyti Žalgirio komandą. Įdomu, kad aš atsimenu, ruošiau netgi straipsnį. Žalgiris, kai žaidė paskutinės, turėjo žaisti iki karantininės paskutinės rungtynės su Barsa. Kaip tik jau realiai buvo paruošęs visą tekstą, kaip Žalgiris šią vasarą, jau 2020 vasarą, medžios Kevino Pangosą, nes Pangosas dėl pėdos keistos traumos praktiškai turėjo praleisti visą sezoną. Labai ilgą laiko tarpą nežaidė ir jo kaina be abejo krito ir jis jau buvo maždaug tose kainos ribose, kurios buvo prieinamas Kauno Žalgirio komandai ir kiek teko girdėti, tikrai Žalgirio dėmesys buvo didžiulis Kevinui Pangosui ir buvo labai daug signalų, kad sako, Donatai, žiūrėk, gali būti, kad kažkas jau vyksta ir tos derybos arba tas kontaktas yra toks stiprus, kad kas ten žino, gal net ir jau yra pasiektas susitarimas, nežinau, ar į būsimą sezoną, ar netgi tuo sezoną, toje sezono stadijoje, bet be abejo, atėjusi korona krizė, nutrūkęs sezonas, iš tribūnų išvaryti žmonės iš karto apribuoja Žalgirio finansinės galimybės ir po to atėjo Sankt Peterburgo Zenit, numetęs 1 milijoną eurų atlyginimą Kevinui Pangosui per šį sezoną ir nu, Žalgiris su tokiais varžovais negali konkuruoti. Taip sunku konkuruoti su komanda, kurią remia Gazpromas, gamtinių dujų milžinas. Ir žiūrėdamas į Zenito generalinį rėmėją, šovė tokia keista mintis, kad tu įsivaizduoji, kad Gazpromas dar remia ir Čempionų lygą, ten FIFA, kai kurios futbolo komandas, kaip Zenitas, Gelsenkircheno Šalkė, arba taip pat anksčiau rėmė šiek tiek Londono Čelsi, arba Belgrado Cervena Zvezda, bet reklamuodamas savo klubą, Gazpromas ką siūlo savo pirkėjam? Klientam. Įprastai, jeigu futbolo klubo marškinėlių ir taip pat ir krepšinio klubo arba tos pačios čempionų lygos yra kredito kortelės, yra gėrimai, yra automobiliai, galbūt tai, ką sirgalius žiūrėdamas televizorių ir pamatęs, gali sugalvoti nusipirkti. Ar tu dabar sugalvosi pirkti kažkokias tai dujas žiūrėdamas tai, kad ant marškinėlių yra Gazpromas? Kažin. Kažin, tai nelabai ir būtų įmanoma. Bet iš tikrųjų, Gazpromas žvelgia daug giliau, mesdamas pinigus į savo sporto komandas dėl tam tikrių geopolitinių priežasčių. Yra vienas dalykas, kad jie vis dar bando apraizgyti visą Europos rinką savo dujotiekių kanalais ir ypač, kai kilo Rusijos karas su Ukraina, jiem tai padaryti tapo labai pravartu. Ir tokiais ryšiais užmėgsdami, sakykime, remdami Šalkės komandą Vokietijoje 25 milijonais eurų per metus maždaug, jie atšildo santykius, truputį pagerina savo įvaizdį su Vokietija. Ir taip pat kalbama, kad pradėjo Landos VIP ložėse galimybę susitarti su tam tikrais galbūt politikais, galbūt miesto valdžios atstovais, kurie irgi lankosi VIP tribūnose. Ir kartais sudaryti tuos sandorius, kurie daug lengviau darosi sporto tribūnose, negu kad kažkokiuose oficialiuose susitikimuose. Šiaip įdomu, nes teko girdėti, kad ir Lietuvoje yra gerai žinomų komandų, kurios savo VIP tribunėlėse, VIP lodžiuose irgi bandydavo žiūrėkti kažkokius tai susitarimus su politinėm jėgom. Tai tas pats Orleanas, kur ar ne, Saulius Skvernelis ten tarpininkavo tarp Žalgirio, tarp Lietuvos ir Lenkijos, ir Orleano intereso, ir ko gero dėl to Žalgiriui nuskilo vienu momentu, sulaukus paramos iš Orleano. Nežinau, ką Gazpromas gali pasiūlyti žiūrovui, kokią prekę, kokią žinutę
Bet akivaizdu, kad krepšininkams, kurie ateina Sankt Peterburgą, tai gali pasiūlyti milžiniškus pinigus. Tas pats Artūras Gudaitis, mano žiniomis, naujas jo kontraktas su Zenitu siekia maždaug apie 1,1 milijono eurų. Bet dėl to, kad nusitraukė sutartį su Milanu anksčiau laiko, nes jis turėjo dar 1 metų kontraktą, jis dar gavo kompensaciją. Gerą solidžiai kompensaciją iš Italijos klubo ir jis dabar yra geriausiai apmokamas Lietuvos krepšininkas Europoje, bet įdomu, kad būtent Gudaitis ir Kevinas Pangosas buvo pirmieji du pasirinkimai Čiavi Paskalio, kai jis gavo tą tuntą plokštą pinigų iš Gazpromo ir turtingo Rusijos klubo užnukario. Ir įdomu, kad Čiavi Paskalis Gudaitį dar buvo nusižiūrėjęs tada, kai Gudaitį žaidė Vilkėjo Lietuvos ryto komandos marškinėlius. Ir tada Čiavi Paskalis treniravo Atėnų Panathinaikos ekipą. Tik tada Paskaliui atrodė, kad galbūt šiek tiek būtų per anksti žengti šitą žingsnį Gudaičiui ir sustiprinti PAO klubą, bet kai jis stojo apie Zenito vairo, tai beveik nedvėjojo šituo savo pasirinkimu ir numatė Gudaičiui labai svarbią rolę. Turiu du klausimus tau. Ar kaip tu manai, ar gali būti teisinga informacija, kurią skelbė rusų spauda, kad Paskalis Zenito klube uždirba apie 40 tūkstančių eurų per mėnesį, turint omeny, kai jisai pakeitė Juaną Plazą praėjusį sezoną? Ne, nes aš kiek girdėjau, tai jo atlygis, man atrodo, yra labiau 8-900 tūkstančių eurų. Man irgi atrodo, kad realesnės būtų. 400 tūkstančių eurų, tai čia būtų labai, labai mažas atlyginimas. Gal tiesiog irgi vėlgi buvo turbūt antis, kad tai nėra tas iššvaistūnas Zenitas. Iš tikrųjų, jisai rinkoje elgės truputį apdairiau negu kad Chimki arba Maskvos CSKA. Neturi ten tokių didelių, turbūt Artūras Gudaitis, galima sakyti, kad galbūt yra ir daugiausiai pinigų uždirbantis Zenit krepšininkas. Jo, aš bijau pamėluoti, ar neatsiras eiliniai situacijų Ruselio kokią, kuris ten žaisdamas po 10-15 minučių Eurolygui, kaip dažnai būdavo CSKA, Chimkų klubas uždirdavo po 1,5 arba 2 milijonų. Zenit dabar nėra ruso, kuris pelnytų daugiau negu 2 taškus. Rezultatyviausias buvo Vitalijus Fridzonas. Bet, ir, žinok, bet irgi. Fridzonai, žinok, anksčiau uždirdavo 1,5 milijono eurų. Taip, kad statistikos skaičių nesureikšmičių tai nekoreliuoja labai dažno atveju su jų atlyginimu. Bet... Antrą klausimą dar. Okay, šauk. Kuri žaidėja rinktumėsi Žalgirio vietoje, jeigu galėtum pasirinkti iš tų, kurie jau žaidė klube? Tai yra Casey Riversas, Kevinas Pangosas ar Artūras Gudaitis? Tai yra klausimas, į kurį vasarą turėjau atsakymą. Aš būčiau ėmęs Keviną Pangosą. Ir ko gero, bijau, kad pagal kainos ir kokybės santykį arba svarbą komandos žaidimui, aš galvoju, kad netgi Kevinas Pangosas būtų buvęs geriausias variantas. Aš net jau buvau suprojektavęs situacijas, kur tu išparduodi Tomasą Volkupą su Luku Lekavičiumi, Roku Jakubaičiui duodi kilti nuo suolo. Tada nebūtinai galbūt Luko atsisveikinė arba jį parduodi, gali palikti irgi kaip rotacijos žaidėja, ką jis dabar irgi daro labai sėkmingai. Aš tiesiog galvoju, kad ir Gudaitis būtų žvėriškai naudingas Žalgiriui, bet manau, kad ir tas pats Gudaitis yra labai priklausomas nuo gynėjų, žaidėjų. Ir jis bus laimingas, jis bus efektyvus ir tada, ypač puolime, kad turės žmonės, kurie gali labai gerai įvesti kamuolį jam po krepšį, kai turės žmonės, kurie yra agresyvūs prie perimetro. Todėl galbūt daugiau investuočiau į žaidėjo poziciją negu į vidurio puolėjo poziciją. Aš tai gal rinkčiausi Gudaitį, vis dėlto galvoju, Žalgirio gynėjo grandis vis tiek dabar yra vienas turbūt stiprybė Kauno Žalgirio, o Artūras Gudaitis viena, tai yra lietuvis, jau iš karto kažkaip tai linksmiau, šiaip na, gero charakterio tai būdų ir Pangosas ir Artūras Gudaitis yra būdų, nėra daugiausiai kalbantis tikriausiai, bet... Įdomu, žinok, esi, kad šią akimirką šiaip turbūt reikėtų Žalgiriui labiausiai keisti Riverso, nes kuris sėkmingai galėtų uždengti tą Stevo Vasturijos poziciją ir ko gero būtų buvę idealu, jeigu Casey Riversas būtų likęs Kauno Žalgirio komandoje. Jeigu jisai taip pataikytų, kaip praėjusį sezoną, ne tik atvykęs, bet jau po to, kai įsibėgėjo, nes dabar jo taikumas sukosi truputį daugiau negu iš 30%, gal Kevino Pangoso beje dar žemesnis, kas buvo gana keista. Na, bet jam turbūt reikia laiko įsivažiuoti. Aišku, Čiavi Paskalis puikiai žino iš Atėnų Panathinaikos laikų, bet atsiminkim, kad ir Žalgiryje jo ateimas užtruko tikrai ilgai, kol mes pamatėm taiklų ir pataikantį Casey Riversą, bet kai jis pataiko, reikia nepamiršti, kad jis gali ir solidžiai apsiginti, tai būtų jis labai labai naudingas, ypač dabar Žalgirio komandai. Kita vertus, na,
Kiek teko girdėti, dėl Žalgirio finansinės nežinomybės, Žalgiris negalėjo daryti agresyvių įėjimų tiek su Keis Riversu, tiek su to pačiu Artūru Milakniu ir neskubėjo galbūt jiems siūlyti tokių solidesnių sutarčių, arba bent jau tokių, kurios būtų pateisinusios krepšinkų lūkesčius, tame tarpe ir Milakniu ir su Keis Riversu. Ir galiausiai vėlgi atėjo Zenitas, numetė Keis Riversu, kiek girdėjo, 500 000 eurų ir su tokiais pinigais tavo rankos jau yra surištos ir Žalgiris ko gero padarė protingai, nors Milaknis dabar šiuo metu nėra geriausios formos, jis sezoną tikrai pradėjo gerai ir atidirbo to savo 250 000 eurų per sezoną. Ir bus labai įdomios dvikovos, man. Lavernas prieš Artūrą Gudaitį, Kevinas Pangosas prieš Tomasą Volkapą ir Luką Lekavičių. Ir taip pat tas pats Keisi Riversas ar Artūras Milaknis, kuris įmes daugiau tritaškių šiame mače Kaune. Tokių mažų intrigėlių, dar nepamirškime, kad buvęs Vilniaus ryto žaidėjas Billy Baronas taip pat irgi pasirodys aikštį. Jis dabar beje yra rezultatyviausias Zenito krepšininkas, nors Zenite nėra tų žaidėjų, kurie ten išsiskirtų labai rezultatyvumu. Ir tu, Kestai, jau žiūri sėkmingai, suki visą šitą istoriją link BetSafe žaidimo, kurį BetSafe'as žaidžia savo Facebook'o puslapyje. Ir mes pabandykim sužaisti žaidimą, kuris bus žaidžiamas ir BetSafe'o Facebook'e. Tai yra, kaip tu galvoji, kiek buvę žalgiriečiai, būtent Pangosas, Gudaitis ir Keis Riversas, sumesi Kauno Žalgirio komandos krepšį? Taip, trys žaidėjai, jeigu žiūrėti taškų vidurkį, tai kažkur tai sukasi apie 25-26 taškus. Įdomu, kad šiaip Zenito komandoje nėra individualiai išsiskiriančių pagal pelnytus taškų žaidėjų ir visų ir žaidimo laikas ir pataikytų taškų vidurkis yra labai laikosi viduriuke ir yra pakankamai vidutiniškas. Taip, taip, ir tas pats Vilas Tomasas, kuris nepelno daug taškų, bet yra ryškus lyderis pagal naudingumo balusą, jį verta paminėti. Kita vertus, tai ko norėtų, komanda susitelkusi į gynybą, atrodo, ten visi lygus ir visi gali kažką tai pasiūlyti. Tai koks tavo spėjimas? Gerai, manyčiau, kad vis tiek Žalgiris potencialiai gali praleisti šiek tiek daugiau taškų, tai manau, aš spėčiau, kad 30 taškų įmes buvę 3 žalgiriečiai. Ai, netgi taip, nes aš bijau, kad Kevinas Pangosas, šiaip kurio gaila, nes iki koronaviruso ir iki tol, kol sustojo sezonas Zenitui, tai Pangosas prieš komandas kaip Efesas, kaip prieš Barceloną, jis iš esmės nukalė tas pergalės Zenitui, rinko ten po 19 taškų, po 5 kokius rezultatyvius perdavimus, 18 naudingumo balų ir buvo neabejotinas lyderis. Dabar jis taip pelno po 4,8 taško ir jo pataikymas bendras yra klaikus 20%, bet aš turiu blogą nuojautą. Aš manau, kad Kevinas Pangosas atsigaus būtent rungtynėse Kaune prie Žalgirio komandą, sumes kokių 15-20 taškelių ir su Artūro Gudaičio pastangom ir su Keisi Riversu, kuris irgi sugalvos vėl pataikyti būtent į Žalgirio krepšį. Aš bijau, kad turėsim 45-50 taškų, tai kaip minimum, žinok. Pabandykite jūs atspėti, gal viskas nebus taip blogai, kaip Donatas prognozuoja. O ką tu prognozuoji Žalgiriui, nes BetSafe'as, šiaip įdomu, kad BetSafe'as sako, kad Žalgiris yra nežymus šių rungtynių favoritas, nors tos svarstyklės yra labai arti viena kitos. Ko gero, pritarčiau šiuo atveju, man atrodo, kad, jeigu ne dabar, Žalgiris, nepaisant to, kad Zenito pergalių ir pralaimėjimų santykis yra geresnis negu Kauno Žalgirio, bet aš galvoju, kad taip ir biudžetas, ko gero, du kart didesnis, bet galvoju, kad tai yra Žalgirio lygio varžovas ir šį kartą Žalgiris iš paskutinių, bet turi kažkaip kabintis ir jau imti tą pergalę. Aš manau, kad nemažai gali prisidėti Zenito rungtynės Vitorijoje. Jie žaidė išvykoje pirmadienį, kas yra įdomu, aš kažkaip galvojau, galbūt jie tiesiai į Kauną keliausi Eurolygos mačo, bet jie dar grįžė į Sankt Peterburgą, tik po to keliausi į Kauną, aišku, tai nėra labai tolimas kraštas, bet aš galvoju, tai gali šiek tiek atimti jėgų Zenito trečia komandai. Trečia išvyka per 6 dienas, tai. Tai yra pakankamai pašėlęs tempas ir galbūt Žalgiris su ta savo polimo jėga, su savo pirmo polimo reitingu galbūt net ir nuneš. Žalgiriečiai irgi pastaruoju metu labai akcentuoja, kad nuovargis kaupiasi ir jie laukia tos pertraukėlės, kuri bus šį savaitgalį, kai vyks burbulas ir nebebus nacionalinio pirminybių mačo, bet tai pažiūrėsim, kurių kojos bus lengvesnės. Patinka man tas Zenitas, žinok, aš vis dėlto giliai širdį galvoju, kad Zenitas, mano akimis, būtų jis favoritas, bet nenori būti blogas pranašas ir palinkėsim Žalgiriui sugrįžti į pergalių kelią. Lažybos! Lošimo automatai! BetSafe. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.